Laida išpakuota pristato auga. Tvarumas – tai galimybė tenkinti mūsų poreikius šiandien, neatimant šios galimybės iš ateities kartų. Maisto gamybos grandinė yra viena didžiausių taršos ir klimato kaitos sukėlėjų pasaulyje. Mes turime tai pakeisti. Delfi televizijos žiūrovai. Aš Rugilė, o čia išpakuota. Laida apie tvarų gyvenimo būdą ir ekologiją kasdien. Daugelis mūsų susirūpina, jog jaunai kartai tenka vis daugiau laiko praleisti prie kompiuterio ekranų, o ši problema tik dar labiau išryškėjo pandemijos metu. Supratus gryno oro naudą augančiam organizmui, Lietuvoje įkurti lauko darželiai ir mokykla, kur moksleiviai visą dieną praleidžia gryname ore, o pamokos taip pat vyksta po atviru dangumi. Šiandien keliaujame pasikalbėti su lauko mokyklos vadovu Tautvidu Kazlausku apie gryno oro, patyriminio ugdymo ir tvarumo svarbą ugdant jaunąją kartą. Ką tai sveiki, Tautvidai. Sveiki. Labai malonu, kad įsileidote mus į savo tikrai įdomų, unikalų ir fantastišką lauko mokyklą ir darželį. Tai pradžioje turbūt pirmasis klausimas ir būtų, kur mes esame ir kas yra ta lauko mokykla arba lauko ugdymas. Malonu, kad atvykote. Tai esate Pavilnių regioninėme parke Pučkoriuose prie atodangos. Lauko darželis mokykla čia jau gyvuoja ne vienerius metus. Apie pačią mūsų organizaciją. Tai organizacija įsikūrė 2014 metais. Įkūrėjas yra Žilvinas Karpis, kuris keliavo po įvairius, domėjosi skandinaviškų būtent modelių lauko pedagogikos, lauko darželių ir viso lauko ugdymo lauke. Įkūrė ugdymas lauke asociaciją, keliavo po visą Europą, žiūrėjo, stebėjo ir pats turėdamas vaikus, labai mažus, sugalvojo, kad tokia irgi priešistorė, kiek jisai dažnai irgi papasakoja, kad gyvenęs pats kaime, ir kažkaip tai savo vaikam labai norėjo to. Ir tikrai yra išbandęs kelis darželius įvairių tokių vat metodais įvairiais dirbančių, bet vis dėlto jam pačiam artimiausias buvo būtent skandinaviško šito vat lauko darželiai. Ir 14 metais vedinas tikslų, kad jo vaikam reikia darželio vat tokio, jį paėmė ir įkūrė. Ir šiai dienai jo sūnus yra vyriausias mūsų visos mokyklos, tarkim, dabar mokinys, kadangi, žinoma, darželis augo ir auga, ir nuolat jis auga, ir auginame savo iš darželinukų prieš mokyklinukus, iš prieš mokyklinukų pradinukus, taip pat ir augam. Šiaip, kaip paminėjote, kad vaikams reikia kaimo, tai aš dažnai išgirstu, kad dabar tėvai kalba, kad kaip gaila, kad vis mažiau vaikų, nes aš dar turėjau tokį džiaugsmą savo vaikystę praleisti kaimo, dabar tikrai vis mažiau vaikų. Tai manau, kad tai yra šauni galimybė, na, ta tokia lauka ir gryno oro suteikti vaikams. Minėjote, kad čia esame prie Pučkorių atodangos, bet yra ir daugiau, kiek žinau, lokacijų Lietuvoje, tai gal galite papasakyti. Tai tikrai taip, Pavilniuose turime tris darželio grupes ir vieną prieš mokyklinukų grupę ir vieną pradinukų mišrią grupę, kurioje ugdosi pirmokai, antrokai ir trečiokai. Turime Vingio parke vieną padalinį ir turime Lampėdžiuose, Kaune. Tokį kabliuką galiu užmesti, kad jau greitų laikų plečiamės dar ir tikrai matom norą vis didesnį, sąrašai vaikų pildosi, tėveliai kreipiasi ir matom būtinybę augti. Super. Tai man įdomu pati gal lauko to ugdymo pedagogikos koncepto atsiradimas. Minėjote, kad iš Skandinavijos, tai gal galite truputį papasakoti tą tokią, na, iš kur atsiranda šitą idėją mokyti vaikus lauke. Tai turbūt vienas iš tokių pagrindinių dalykų, tai yra būtent vaiko, žmogaus ir gamtos ryšys, kad mes esam tiesiog neatskiriami, gamtoje vyksta įvairūs procesai, kurie padeda vaikams augti, spalvo, na, visa tai tiesiog įkvepia mūsų vaikus ir šiaip žmonės ir pasižiūrėjus, tarkim, tam tikrų pavyzdžių Danijoje ar Vokietijoje, va, partnerius, kuriuos turime, tai, na, visi vienbalsiai sutarė, kad tai yra labai gerai, kad gamta, jeigu mes norime, kad vaikai mylėtų tą gamtą, ją tausotų, saugotų ir išėjai būtų stiprus, ištvermingi, tai ugdymasis gamtoje, lauke yra vienas iš tokių labai labai svarbių dalykų. Taip, tai kuo skiriasi kitos lauko mokyklos nuo būtent tų tradicinių mokyklų? Ką išskirtumėt kaip esminius tokius skirtumus?
Taip, tai, na, čia audų daugiau. Ne, bet šiaip nėra sienų. Nėra sienų, na, nėra sienų, nes, aišku, vis tiek dauguma irgi žmonių klausia, tai ką jūs net pastatėlį neturit? Žinoma, turime mes pastatėlį, jeigu jau pila visiškai, visiškai liūtis arba žaibuoja, mes turime ir darbo, aišku, aprašyme, kad negalime laikyti vaikų lauke, mes tada slepiamės arba einame į patalpas. Jeigu mes kalbam apie žiemą, kokia, tarkim, dabar buvo minus ten 20, tai, aišku, irgi su tam tikrom pertraukom, bet, žinoma, einame į vidų. Bet šiaip, tas neturime sienų, tai yra nėra ribų. Pamoka gali ar veikla vykti gali ir mokyklos kieme, ir obelų sode, ir prie upės, ir prie krioklio Belmonto. Na, nėra tokių vat ribų. Pats ugdymo procesas yra kitoks. Mes turime savaitinius planus, turime išsikėlę na, kažkokius ilgalaikius planus, bet ugdymo tikslams, kokius norime pasiekti. Planas yra tikrai dinamiškas. Kartais gal net chaotiška šiek tiek, nes vėlgi gamta ir vykstantis procesai turi labai didžiulę įtaką. Ir kaip ir manęs irgi toks vienas pavyzdys, suplanavome veiklą, einame į žygį su lentelėmis, ant kurių prisisegame popierių, nu, žodžiu, atliksime užduotį gamtoje ir staiga iš kažkur tai ateina viesulas ar lietus ir tavo, na, tas planas nebetinka. Tai ką tada? Aha, ugdytojas, vienas, o, tai vaidinam, suvaidinam viską. Tai žodžiu, kad labai labai dinamiškas ir labai ugdytojų reikalaujama labai, na, būt kūrybiškais. Reikia būt kūrybiškais, nes tau reikia čia ir dabar kažką tai keisti. Kaip atrodo ta diena tada? Mhm. Įsivaizduokime vaiko, nes, žinau, yra ir mokykla, ir darželis, tai galima pradžioje gal darželį, po to mokykloje, kaip maždaug nuo atvykimo, kaip čia vaikas praleidžia dieną. Taip. Tai tikrai net ir mokykloje bandome išlaikyti tą, ką vaikai pradėjo jau darželį, turiu omeny ritmą panašų bandome išlaikyti, kad jiem tai nebūtų kažkoks labai labai viskas, kad nebūtų kitaip. Tai turime 5 savaitės dienas, kurias esame pasivadinę žygių diena, darbų diena, gaminimo diena, išvykos diena ir panašiai. Tai vat ir mokykloje tai irgi bandome tęsti. Vaikus pasitinkame tarp 8 ir 9 ryto, 9 ryto jau skamba skambutis, visus kviečiame į ryto ratą. Ryto ratas yra labai svarbi mūsų mokyklos ir darželio dalis. Išsiaiškiname, su kokiom nuotaikom atėjo vaikai, kas naujo jų gyvenime. Visą laiką klausim, ką nuveikė vakar po mokyklos ar po darželio. Ir pristatome, kokios tą dieną jų laukia veiklos. Tai apie darželį, na, vėlgi, mūsų darželyje tai yra labai svarbus laisvas žaidimas ir jo ten yra tikrai labai labai daug, ugdytojų yra šalia, bet jie leidžia vaikams socializuotis, bendrauti tarpusavyje, kurti, eksperimentuoti ir pietus, miegelis, na, visi tie tokie darželio reikalai, kiek įmanoma visą tai, žinoma, vyksta. Ypatingai daug laukia, nes kažkaip darželinio, na, to amžiaus iki mokyklinio amžiaus vaikai, jie turi tikrai puikias progas, galimybės voliotis pelkėse ir ten, žodžiu, būti ir jiems labai smagu. Na, mes, kaip sako, su mokyklinukais jau šiek tiek rimčiau, nes vėlgi reikalavimai yra tiesiog ir tiek tėvelių lūkesčiai, tiek, na, bendrosios ugdomosios programos lūkesčiai ir reikalavimai, jie tokie, na, mums yra rimtesni. Tai, tarkim, atlikę savo ryto ratą, išsiaiškinę, kokia bus ta diena, keliaujame į veiklas, tokių kaip pamokų, metodas pamoka tikrai kartais yra ir pas mus, bet tai nėra, kad yra 5 pamokėlės, ten po 30 ar 45 minutes, tai yra veikla, tai yra projektinė veikla, tai yra, na, integruota labai daug ugdymo, bandome kiek įmanoma suintegruoti būtent mokomuosius dalykus. Tai vyksta iki pietų, paskui skaniai pietaujame, vegetarinį tokį vat maistą ir tada mes pratęsėme savo veiklas, šiek tiek vėliau turime ramybės metą ir popiečio ratą, kuris irgi yra labai mums svarbus, kadangi mokome vaikus patys tuo pačiu mokydamiesi reflektuoti. Tiesiog reflektuoti, kaip mano diena praėjo, kas gal nelabai man patiko, gal kodėl aš nuliūdau, kas galėjo būti geriau. Labai dažnai savo vaikų, būtent mokinių klausiu, kas galėjo būti geriau šitoj veikloj. Nes man labai svarbu, tai yra ugdymas apie juos. Vaikas turi būti centre. Ir girdžiu, na, tikrai nemaža dalis pedagogų irgi, na, vaikų motivacija, vaikų. Aišku, jeigu vaikui tu, žodžiu, neskatintos motivacijos, jeigu jam, mes, sakau, atrodo kartais darai prezentaciją, kažkokią tai pristatymą skaidrėse ir užtenka mėgstamą jų veikėją, kokį klijuoti ir jie,
žiūrėk, čia iš mūsų žaidimo, čia... Nes aišku, vėlgi kartais gal turi susidarę kiti žmonės, kad na, čia vat laukas, lauko mokykla, jie ten gal ir kompiuterį neturi, ten planšetę. Jie viską, aišku, turi, jie yra lygiai tokie patys vaikai kaip ir kitur, tik jie turi, na, gamtą dar aplinkui ir labai ją gerbia, myli ir panašiai. Tai va, ir tada pradinukai turi būrelius, kurie keičiasi ir skiriasi kiekvieną dieną. Turime ir aikido būrelį, turime ir žirgyną, kuris yra šalia. Tai vaikai turi va, glaudų ryšį su žirgais, jo šukuoja, ant jų jodinėja. Turime keramikos būrelį, turime baseiną, turime maisto gaminimą, na tokį pasaulio virtuvės. Keliaujame, vis renkame kitą šalį, renkame faktus, vėliavos, sostinės, bandom keli žodžius iš to šalies išmokti ir gaminam kažkokį tai patiekalą būtent iš to šalies. Fantastika, tai baltas pavydas tiems vaikams. Tai va, ir tada jau vakare, žodžiu, sustvarkom pradinukai, aišku, irgi turi nemažai laisvo žaidimo, jie čia tyrinėja, o paskui tvarkosi ir keliauja namo. Mhm. Esam visos dienos mokykla. Taip, tai mokyklos aprašymai ir darželiai yra dažnai minimas patyriminio ugdymo Taip. Konceptas. Kas Taip. Yra tas patyriminis ugdymas, kaip jis veikia? Tai turbūt čia labiausiai ir galėčiau apibūdinti naudodamas projektinio mokymo žodžių metodo apibrėžimą. Tai tarkim, vaikai planavo vieną savaitę gerą vakarėlį, savo vakarėlį planavo. Kas yra geras vakarėlis? Tai jie turėjo išsiaiškinti, pasakoti, dalinti savo idėjomis, daug diskutuoti, klausytis kitų nuomonės, vėliau planavo patys meniu, paskui mes matematikos veikloje skaičiavome pinigus, kiek tai galėtų kainuoti ir galų galia tai vainikavo ketvirtadienį važiavimas į parduotuvę, rinkimasis produktų, parsivežimas čia, žinoma, kasoje atsiskaitimas, jie patys atsiskaitė kasose, na, su ugdytojų pagalba, aišku, bet, žodžiu, tai tuo metu jie grįžo, ketvirtadienį parsivežė visus produktus, penktadienį susirinkė gamino, na, ir vyko tas visas vakarėlis. Tai čia vienas iš tokių pavyzdžių, kai pirmomis savaitės dienomis kaupiame informaciją, renkame tą informaciją, o savaitės pabaigoje, pilnai to žodžio prasme, patiriame tai darydami. Mhm. Tai ta tokia tos teorijos įprasminimas Taip, į realų pasaulį. Taip. Nes šitiem, na, šiai kartai, kuri šiai dienai yra mokykloje, yra labai svarbu matyti prasmę, kodėl jie tai daro. Nes dažnai išgirsti klausimą, o ką man to reikia, o kas man iš to. Ir kuomet tu gebi vaikams pasakyti ir juos motyvuoti, kad, na, jeigu tu nemokėsi, jeigu tu nebandysi, tai tau nepavyks, arba tu to vat ir negalėsi padaryti. Tai tada jie, aha, gal čia visai gal čia ir yra ryšys Taip, tarp to. Dažnai mokyklose vaikai, ypač vyresnėse klasėse, kai matematikos tarkim mokinasi, sako, ką man to reikia. Taip. Nesuprasdami, kad gal na, konkrečios formulės ir nereikia, bet loginio mąstymo ugdymas ar vėliau gebėjimas kažką sukonstruoti, pastelkiant Taip. Savo matematinės žinias, Taip. Na, yra be galo, na, puikus įgūdis, kurio kiekvienam iš mūsų reikia, tai tas gebėjimas, tos teorinės medžiagos įprasminti mm-hmm. ir parodyti, kad vat, su šia formulė, su šia teorija mes galim padaryti tai ir iš to mums bus tokia nauda, man atrodo, tikrai motyvuoja tada moksleivius, na, matyti prasmę tame visame procese. Vėlgi, aš kaip ir irgi stebiu ir mokykloje, taip, aš negaliu nuneigti fakto, kad šiuo metu turėdami kažkokį tai ar planšetę, ar išmanų įrenginį, užtenka klausimą parašyti Google paieškoje ir tau atsakymas bus. Gal nebereikia ten jau tų visų enciklopedijų, bet kaip atsirinkti tą informaciją, kuri informacija yra na, tiksli ir kokie šaltiniai yra tikslus ir iš kur reikia kaupti tą informaciją, nes tikrai atrodo vaikai labai greitai gali viską surasti, bet kartais ateina į ryto ratą, atsineša tokių idėjų ir tu galvoji, iš kur tas vaikas gavo, iš kur jisai taip išgirda, iš kur jisai prado ir paskui kai pradedi gilintis, tai aš ten įvedžiau, man ten išmetė ir aš iš kartai nu ir cituoju, nu va taip, fake news, mhm. tokios vat ir gaunasi, atrodo, kad žmogus taip ir paskui, žodžiu, dalinasi tokia klaidinga informacija. Tai dėl to dažnai su vaikais kalbame, kad tikrai, na, tas kritinis mąstymas, na, tai yra labai svarbu, labai svarbu. Ir visos tos 21-aisios kompetencijos, tai tikrai yra labai, labai svarbu šiai dienai. Mhm. Man dar įdomu yra, vat, kaip tik apie ekranus pakalbėjome, tai tas karantino įtaka lauko mokykloms ir darželiams, Taip. Nes tikrai jau ir šiaip paprastų mokyklų moksleiviams teko daug laiko praėjęs prie ekranų, šito iš tiems vaikams turėtų būti dar sunkiau. Tai kaip jūsų mokykla ir darželis išgyveno šitą periodą? Tikrai nebuvo lengva. Tikrai nebuvo lengva ir buvo na, emocijų įvairiausių nuo
pykčio, nuo, na įvairių tikrai jausmų buvo ir dienų buvo įvairių, nes vėlgi lauko pedagogika, mūsų lauko mokyklos vizija, kuo mes pradedam viską gamtoje, einame į žygius, mėgaujame, stebime, piešiame tą gamtą, upę ir panašiai, ir štai staiga mus visus suvarė į namus ir liepia mokytis iš namų. Tai aišku, vieną tokį irgi galiu pasidalinti, tai aš savų laiku, kažkada anksčiau, žinojau, na, jeigu galiu pasakyti, Skype tokią programėlę. Ir kažkaip tai, va, aš visi, kokią čia tą programėlę naudoti, kaip čia, ką, ir aš galvoju, o, taigi Skype'as yra, mes galime. Ir tai va toks pavyzdys, kaip vaikai šitie, jie kompiuteriai ir visą tai labai labai greitai, jie viską išmoksta ir mes susijungiam pirmą kartą, antrą kartą, na, kaip ir pagarbiai, viskas kaip ir gerai, ir ten mikrofonai, ir nešūkaukit, ir taip toliau. Ir kažkas tai... išmoko mokytą išmesti iš pokalbių kambario. Vieną kartą. Na, netyčia gal čia interneto ryšys. Tai kai trečią kartą mokytojas buvo, su juo buvo atsisveikinta, tai mes nusprendėme, aha, šita programėlė tikrai mums netinka, vaikai tai žino. Tai žodžiu, mes tą persikeliam į kitą platformą, su kuria jau tikrai nebuvo jokių trūkdžių ir vaikai labai greitai perprato, bet mes bandėm su kolegomis ugdytojais, ką daryt pirmiausia. Bandėme išlaikyti tą patį ritmą, kuris buvo ir čia mokykloje. Tai yra, kad kiekvieną mielą rytą, kad ir kiek laiko tai užtrukdavo, bet mes vis tiek turėdavom savo ryto ratą, kai vaikai laikotės. Nes socioemocinė gerovė, gerbūvis mums yra labai svarbu. Ypatingai per pandemiją. Ypatingai per pandemiją. Ir aš visau bandau priminti, kad aš girdžiu pavyzdžių iš tradicinių, na, ugdymo įstaigų ir stengiuos kažkaip tai vis tiek pagarbiai atsiliepti apie visus tos ugdytojus, pedagogus. Aš suprantu, kad jiem yra tikrai labai sunku, bet kai jų paklausi, na, kodėl, na, reakcijos paklausk, vaikai, kaip šiandien laikotės, na, mygtuką paspauskite, nykštuką. Aš suprantu, kad turint 27 mokinius klasėje, na, tu negali kiekvieno klausti minutę ar dvi, tai kaip praėjo tavo diena, kaip tu šiandien jauties. Aš suprantu, kad mokytojai neturi tam to laiko. Gal, bet sakau, bent mygtuką, širdelę, ar nu, ten thumbs up, ar žodžiu visi šitie vat nykščio mygtukai. Tai mes kažkaip tai laikėmės to principo, kad mums tai yra labai svarbu, mes ir iki gero pusvalandžio galėdavom skirti pokalbiui, diskusijai, kaip laikotės, parodymams, ką vakar nupiešiau, arba papasakojimam, ką veiksiu savaitgalį. Na, tokie kažkaip tai, nežinau, palaikėm tą labai ryšį ir tą dvasę, kad vaikam tikrai viskas būtų gerai. Na, toliau, aišku, buvo daug tradicinio pamokos modelio, tai yra, kai siūsdavom užduotis ar PDF formatu, vaikai turėdavo atsispausdinti, paskui būdavo į konsultacijas, tokį mentoriavimą šiek tiek buvom perėję, tai yra, kai ugdytoja su savo grupelė susiskambina ir klausia, na, tai kaip vaikai jums pavyko, aha, aptarkim, čia va tokios klaidelės, ką galėtumėm kitą kartą geriau padaryti, bet kiekvieną mielą dieną būdavo skiriama kažkokia popietinė užduotis, tai yra išeik į lauką, išeik į parką, na, aišku, su tėvų priežiūra, ar kuriem vaikam reikia, kai kuriem vyresniem jau nebereikėjo. Dauguma vaikų ir šiaip gyvena, na, užmiestyje arba kažkur tai, na, turi sklypą aplink namą, tai medžių, tai apkabink medį, įsudėlio kažką, tai iškask sniego labirintą, na, tiesiog eik į tą lauką, jau kai atlaisvinimai šiek tiek buvo, na, karantinas atlaisvintas buvo šiek tiek, tai aišku, būdavo ir savaitgalinių tokių užduočių, su tėveliais surast Vilniaus meškiuką prie prezidentūros, na, va tokių, vat, ėjimo į lauką, kad tas laukas yra, ir darydavom ryto ratą, po kurio darydavom mankštą darydavom lauke, aš dar gyvenau viename iš savo, žodžiu, prieš tai gyvenau bute, tai mano kaimynai turbūt ten galvodavo, wow, nes aš sustodavau 9 ryto su gitara ir mes su vaikais dainuodavom, žodžiu, lauke. Tai kažkaip tai tiesiog, na, kolegų pagalba kažkaip tai neužgesom, nes ateiti, atsisėsti, įjungti kompiuterį ir po valandos išjungti ir nueiti gerti kavos arba, na, gal taip su primityvinu, bet na, užsisukti tame tokiame, nežinau, liūdesio tokiam rate, apatijos gal tokios tikrai gali, buvo vietos kur. Nes tikrai, kai tu prisijungi ir tu atrodo turi nedaug tų mokinių, bet na, kažkas kamerą išsijungia. Ir ką, iš pradžių visi labai viskas tvarkoja, paskui jie sugeba, ai, tai aš išsijungsiu, laksto per tuos kitus ekranus, nes na, jie tikrai moka ten atsidaryti ir kažkaip tai būdavo tikrai tokių dienų, kai galvoja, kiek dar tai tęsis. Tai žinokit, tikrai, kai mes jau gebėjom ir galėjom grįžti čia, tai nežinau, tai tėveliai ten jau iš visų, bet ir patys ugdytojai irgi pagaliau mes galim grįžti į savo lauko mokyklą.
Tai apie pačius ugdytojus dar trumpai man įdomu, ypatingai žiemą, kai buvo tokie didžiuliai šalčiai, ir mes irgi prieš interviu kalbėjom, kad na, ne tik mokinius reikia ugdyti, na, būti drąsiems, nebijoti lauko šalčio, bet ir patiems ugdytojams reikia tokio vidinio stiprumo, ta, na, tokios sudėtingas kartais atšiūras algas pakelti ir dar visus moksleivius prijungti. Tai kokie čia bet ugdytojai susirenka ir ko jūs tikitės iš žmonių, kurie čia dirba? Iš žmonių, kurie čia dirba, tai aišku, kad jie mylėtų gamtą, kad jie jos nebijotų, kad jie ją tausotų, kad jie rodytų vaikam net ir mažiausius dalykėlius, o štai žiūrėko, kas čia, o pakelkim šitą akmenį, o kas ten galėtų būti, na, to tokio sudominimo, bet kaip ir kalbėjom, irgi būtent su žmonėm, kurie ateina, su kandidatais, kurie ateina bandytis, matuotis, kaip mes dabar mėgstam daug kas sakyti, matuotis mokyklą, tai toks oras kaip šiandien. Tai yra gerai pokalbiai, bet neišsibandymui, nes tokiu oru tikrai smagu yra daryti daugą. Labai, labai daugą ir į Vilnelį įlysti, ir ne tokia šalta, ir taip toliau panašiai, bet kai pila lietus ir tu esi, turime, aišku, lietaus drabužius, nes ir tau reikia vis tiek eiti tą lauką, ir reikia kažką daryti, arba važiama, minus 20, ir tau vis tiek reikia eiti, ir vaikai labai nori eiti, nors netgi tu gal nelabai gal nori eiti, bet na, mes čia esam dėl vaikų, vaikai yra pats didžiausias mūsų prioritetas, tai eini ir rengiame sluoksniais, aišku, tai labai labai padeda, yra ir termodrabužiai, ir antras sluoksnis, ir trečias, ir kažkada turėjom tokią irgi juokingą apklausą, tai kas iš darbuotojų daugiausia sluoksnių buvo užsidėję, apsirengę, ir tikrai turim vieną merginą, kuri rekordininkė, tai yra 6 sluoksniai drabužių, tai mes juokiamės, jo, tai tikrai kažkaip tai, nežinau, tik vėlgi, visokių dienų būna. Tikrai visokių dienų būna ir atrodo, kad grįžti ir galvo, oh, kaip sušalau, arba oh, kaip šlapia viskas, bet bandai na, išvelgti kažką tai labai pozityvaus, o čia koks paukštis praskrido, arba oh, gegutė jau kukuoja. Na, va tokių, su kolege viena irgi leidomės čia nuo šlaito, na, nuo kalniuko į darbą ir o, žiūrėk, paparčiai, ir kaip maži vaikai, o, paparčiai. Tai va kažkaip tai bandai pastebėti tos tokius mažus dalykus, kuriuos duoda gamta, ir, o gamta duoda labai daug. Taip, labai jūsų darbas šiaip tikrai fantastiškas, aš manau, kad gal kasdieną dirbant pasimiršta, bet iš šono, manau, daug kas netgi pavydė. Tai pabaigai, kadangi mūsų laida yra vis tiek apie tvarumą ir ekologiją, ir jūs laiką leidžiate gamtoje, tai manau, svarbu yra paklausti, kaip savo mokykloje ugdote tą tvarumo suvokimą ir ekologijos, tą tokį, na, skatinimą vaikų tarpe. Pirmiausia, nuo ko pradedame, kalbant apie gamtos saugojimą, tai pradedame kiekvienais mokslo metais, pradžioje mokslo metų, ugdytojai su vaikais pasidaro savo klasės susitarimus. Tai yra, ką mes galime, ko mes negalime. Visa tai, kas yra aplink mus, yra gyva. Kiekvienas medelis, žolytė, visa tai yra gyva. Todėl vienas iš susitarimų medžių nelaužom, šakų nelaužom, nes ką, aišku, vėlgi tai yra medžiai krituoliai, kurios, na, visai mes kitaip juos žiūrime, bet ir tai galima tikrai eiti medį apsikabinti, pamėginti išgirsti, ką jisai gali mums pasakyti, nors kartais tai atrodo suaugusiam, gal taip, ką ten jie dabar apsikabina tos medžius, bet upė, kuri yra gyva, tai, sakau, gamta yra visur aplinkų ir mes tikrai kažkaip po kažkiek laiko, gal mėnesis, du, tiem vaikam, na, tai yra tiesiog natūralu, tai yra dalis jų, ta gamta yra dalis jų ir kaip pati puikiai sakot, kad jau nebepastebėm, iš tikrųjų kartais atrodo nusileidė tą darbą ir, nu, medžiai taip, medžiai čia, upė čia, žolė čia, na, gal ten daugiau žolės arba čia medžio lapas nukrito, bet tiek nebesureikšmini, bet kai tu pagalvoji, kad tu esi praktiškai Vilniaus centre ir tu pakyli į Stepono Batoro gatvę, kur eismas ir ten mašinos važiuoja ir tu galvoji, kaip čia buvo gero, ten nelabai taip gera iki galo. Tai čia vienas dalykas apie gamtą. Aišku, vėlgi, stengiamės kiek įmanoma mažiau plastiko. Popierių, jeigu ir vaikai naudoja, tai nešvaistom, piešiam ant abiejų pusių. Ar tau tikrai reikia? Aha, nori. O gal gali ant smėlio nueiti papiešti? O gal gali kažką sudėlioti? Na, stengiamės šitaip. Indai, dubenėliai, na, visą tai mes naudojame ne vienkartinio. Vienintelis dalykas, turbūt, vat, kuris irgi mes prieš pandemiją, prieš visą šitą situaciją, buvom perėję, atsisakę visiškai popierinių rankšluosčių, kurių tikrai sunaudojam labai, labai daug, nes vaikų skaičius didelis, plaunamės rankas prieš kiekvieną maitinimą, na, prieš maistą ir panašiai, tai buvom atsisakę ir vis dėlto nusprendėm, kad mažesnė blogybė yra tiesiog turėti medvilninius rankšluostėlius, na, juos dažniau keisti, juos skalbti, eidami į žygį, turim su savimi ir šiukšlių maišų, matom šiukšles, jas renkam, rūšiuojam už upės, turime specialius rūšiavimui skirtus
konteinerius. Ačiū labai Jums už tai, ką Jūs darote, už Jūsų mokyklą ir darželį, už tokį tikrai inovatyvų ir labai, man atrodo, reikalingą mūsų visuomenėje vaikų švietimą. Tai ačiū Jums labai. Ačiū, kad žiūrėjote. Likite su Delfi televizija. Laida Išpakuota pristato Auga. Tvarumas – tai galimybė tenkinti mūsų poreikius šiandien, neatimant šios galimybės iš ateities kartų. Maisto gamybos grandinė yra viena didžiausių taršos ir klimato kaitos sukėlėjų pasaulyje. Mes turime tai pakeisti.